ir finansus stabdo. Aišku, tu žiūrėk per savo prizmę be abejo, bet čia yra daugumos moterų problema. Kaip tu per save matai šitą visą limitavimą? Kaip tai užsiveda? Kaip paskui veikia tavo lauke? Kas pas tave pradeda darytis? Kaip vyksta tas mechanizmas? Pasižiūrėk. Kaip ta pavogta sėkmė, paskui kaip jis tą energiją panaudoja ar nepanaudoja visai, kas ten darosi eteryje. Nežinau, man tai atrodo, kad, kaip pasakyt, kad ta energija yra kažkaip uždaroma, tiesiog atiduodama matricai, tiesiogiai. Ai, čia bet jau kaip bitinas čia elgėsi, ne, šitoje vietoje. Kaip tiesiogiai Ar vyras ne? atiduoda tą energiją visą matricai, tarsi kaip jam jau rūpinti reikia, o matrica, aišku, pasiema su vienu noru. Ir va toks kaip mechanizmas, kaip išvestum iš lango, iš šeimos biudžeto, išvestum iš lango kažkur va tai į matricą. Tai čia su matrica reiškia viskas susiję. O kas vat, tavo vyrą ar apskritai vyrus išmokina taip elgtis? Kur yra tos ištakos tos informacijos? Kažkas tai jį išmokina. Jis pats taigi nesugalvotų. Ar yra kažkokios subtilios, nežinau, programos įdedamos ir per fizinį planą? Kad jie taip turi elgtis. Ar čia viskas vyksta tarp mirties ir gimimo toj terpėj? Kurioje vietoje jį juos išmokino taip elgtis? Nu, man tai čia kaip programos, ko. Čia kaip jau, kaip pasakyt, gimsta ir iš karto tai ateina su tom Ai, programom. jau įdėta, ne? Jo. Čia reiškia apdorojimas, ane, prieš pat gimimą eina toks apdorojimas, ane. Gerai, kiek laiko šitas vyksta, šitą programą? Kur tos programos ištakos, kiek tau eina laiko maždaug? Kaip eina, ai, man čia labai dar labai yra susijęs su motina, kaip motina, kuri augina berniuką. Kaip tarsi, na, irgi tokia kaip programa nesuvokdama, vat, įdiegia, kad tarsi jisai kaip ir šeimą turės, bet jam svarbiausia vis tiek yra motina, o ta motina tai gaunasi kaip kokia matrica, žinai. Ta prasme, tai, nu, kaip jis tarsi kažką atneša tai šeimai, bet tas aukštesnis yra ta motina, sprendi, ta motina, jisai Ai, tai matrica net ne kaip moteris, o kaip mama net gaunas, dar čia stipriau. Jo. Jis reiškia neša tokia kaip duoklė, žinai, mamai. Po to dar vat, yra labai didelis programavimas vat, būtent tų mamų, kurios turi berniukus, ane? Ir kurios labai saugo vat, savo vaikus nuo blogų marčių, ale blogų marčių. Jom visos blogos, žinai. Čia yra irgi vat, tas, vat, tą patį programavimą irgi eina. Tai reiškia, kad ir moteris kažkaip užprogramuotos dirbti tai pačiai programai. Nu taip, taip. O tai ta programa palaukta, kai pas moteris atsiranda ryškiau matosi, tiksliau, kai jos lieka vienišo, žodžiu, tos berniukus labai savo popina, o tos, kurios ne vienišos ir turi berniukų, ar ne, ne, nesireiškia šita programa? Ar jinai tokia kaip užmigdyta būna? Ar mano klausimas būtų, ar visos moterys taip pat turi tą programą?
Nu, ne, ne, ne visos. Kažkaip ne visos, okei. Okay. A, reiškia ne visos. O kurios neturi, ką jos daro kitaip tiesiog tarp nu, to gyvenimo ir mirties, to laiko? Kaip jos elgės kitaip, kad jos išvengia tokio programavimo? Kuo jos kitokios? Nu, jos, nežinau, man tokios labiau visuomeniškas eina, gal čia tokia, kaip pasakyti, ta labiau asmeninės. Nu, tos mamos, kurios namuose sėdi, va, tos yra labiau tokios linkusios vaikus uždarinėti, berniukus uždarinėti mm-hmm. namuose. O tos tokios visuomeniškos, kurios bėga per gyvenimą, turi darbus ir namai, aišku, ir darbai, ir 100 projektų, tai va tos kažkaip tai neriša tų berniukų prie savę. Ok, tai čia reiškia susijęs su energija. Jo. Nes tos visuomeniškos, jos kažkaip pasikrauna, ne, nežinau, gal ir prisisirbeliuoja iš kitų, tai priklauso. O tos jau visai tokios, dusintos, jau ten badas visiškas ir įvykių, ir savirealizacijos, ir energijos. Tokia, kad kuo tu daugiau energijos generuoji, tuo tu daugiau matricai yra atiduoti. Kuo tu mažai energijos generuoji, tai tu tada, kaip pasakyti, tave, nu vis tiek iš tavęs turi atimta energija, supranti. Tai vat atima per vatas. Nu taip, reikia išgyvent. Aha, kažkokį tai turi padaryti. Ta bernių darma, vat, nuo martelių, vat per šitą atimą. Reiškia, yra čia, čia tokia kaip bazinis energijos padavimas. O ta, kuri daug investuoja ir pati generuoja, pati užsikrauna ir pati, aišku, daugiau ir atiduoda tai matricai. Bet jinai atiduoda tada per kitą, kitų kampų, ta prasme. Nu, jinai pati atiduoda, o čia gaunas, kad matrica pati pasijama. Ok, nu matrica turi visokių triukų, kad tai padarytų mane. O pavyzdžiui, vyras pats savo, tu sakai, tą energiją vagia iš moters ir atiduoda matricį, o jisai pats savo kažkokią dalį pasiema iš tos energijos, ar viską atiduoda? Ar priklauso nuo vyro? Irgi. Tie pavyzdžiui, vat, kurie sėkmingi tie vyrai, ne, sako, ten visada turi būti stipri moteris prie sėkmingo vyro, reiškia, kažkiek tos energijos išvagia iš tos moters. Ar ten jau kitas mechanizmas? Net, pavyzdžiui, vyras turi sėkmingą moterį, jam taip nelabai gal, ir staiga tai moterį pradeda nesisekti, ne? Tai tuo metu, kai jai nesiseka, tas vyras, aišku, jau pavogęs tą sėkmę, bet jisai savo kažkiek pasiema tos sėkmės, ar vis tiek viską atiduoda matricai? Nu, aš matau, pavyzdžiui, du variantus. Vieną matau, kur tiesiogiai, ta prasme, praleidžia pro šoną, nieko savo visai nepasiema. Aha. Nu, tokia, kaip pasakyti, jisai žydo, kad vat yra tokia programa, ir jisai leidžia tai programai būti, ir jisai tiesiog kaip srautą praleidžia tiesiai tiesiogiai, ta prasme, matricai. O kitas, jisai, jo, jis ir savo pasiema, ir kažkaip labiau reguliuoja, gal tą srautą labiau moka, sugeba reguliuoti, vat, kiek jam reikia pasimti ir kiek jisai atiduoda. Ai, gal čia su žiniom, kas su maningumu nesusiję netgi. Jo, daugiau susiję. Okay. O gerai, mane kitas dalykas tada domina. Kokiais būdais vyrai tą energiją vat, užblokuoja ir dusina? Ar yra daug visokių variantų, ar yra kažkoks toks principas, kur visi panašiai daro? Kaip tas dusinimas prasideda? Ką jis ten daro? Kokia schema? Nu, man čia interferentai pajungti, negirdai, tą darbą einu. Na, kaip pasakyti, tokio tipo interferentai? Aha.
Kokie interferentai paprastai dirba? Matriciniai visi reptai tenai ir demonai. Berniukai, demonai, aha, supratau, jau čia kas kaip moka, tas taip šoka, ne? Ten jau, kaip sakant, jis duoda intenciją, o interferentas ten stato, ne, sienas ir taip toliau. Jo, nes kažkaip... Pagal prigimti. Jo, tas mechanizmas yra visas pastatytas. Tai... energija. Gerai, tad einam pažiūrėti ištakos tos programos pati ištaka, kada prasideda, kas atsitinka su žmonėm, kad atsiranda šitą programą matricai. Kas už tos programos stovi? Kokie interferentai, kokios civilizacijos, gal dar kažkas tai. Kiek maždaug tai laiko trunka žmonių metais šita programa? Kokia jinai senumo? Sena labai, nežinau, kaip čia pakalčiai va. Tūkstančiais milijonais kokia? Nu, pat pradžių sakai, bet tai čia ta pradžia, pat pradžių viruso, ne, to virusinio, to viso darinio. Jo, nuo viruso pradžios. O ką? Ok, reiškia, čia nuo tų visų, kaip įsikišo tos civilizacijos. Kokios civilizacijos iš to stovė pagrindinės? Pilkiai. Kas sukūrė šitą programą? Pilkiai stovi? Kas pilkiam vadovauja? Pilkiai kaip kompiuteras, aš jau supratau. Kas už pilkių stovi? Krauna energija. Skirsto, ne, ten turbūt tas energijas kažkur pakrauna, kur reikia. Kas pilkiam vadovauja šitai programai? Kas fibosas? Eina drakai. A, drakai, ne pagrindiniai. Drakai pagrindiniai. Ok, supratau. Gerai, žiūrėk, kitas dar klausimas. Palysim ir eisim šitos temos. Kaip moterim apsisaugot nuo šitos vogimo sėkmės? Ar yra kažkoks taip patarimas? Kaip sužlugdyt šitą programą? Ir ta, kalbant ne tik matricinių lygių, bet tiesiog ir buitinių lygių. Kaip sustabdyt šitą vagimą sėkmės? Kaip tam užkirs kelią? Ką reik daryt? Tiesiog identifikuoti reikia kažkaip, tai mokėti identifikuotas tas šlangas. Atpažinti, ne visų pirma, kad yra vyras ir yra pavydas, ne visų pirma, tas. Pažinti jo tas šlangas reikia kažkaip. Gerai, identifikuojam, kad vyras nepatinka, kad tau sekasi, ne? Antras, ką daryti? Identifikuoti, kokiu būdu jis ten tave stabdo tą sėkmą, ne? Kažkaip jau ten jau reikia eiti į eterį, aš jau suprantu, kitaip nebus.
Nu, kitaip nematau, aš nežinau, nematau, Na, kaip nebent to varianto nėra, aha. labai tada arba labai daug šnekėti su vyrais, aplamai daug šnekėti, kad gali būti ir kitoks kažkoks modelis, vat, gyvenimo modelis gali būti visai kitoks, negu tu įsivaizduoji arba negu tau įskiepijo. Ai, nu, tai jį, kaip pasakyti, auklėti, bet geranoriškai kažkaip nuraminta, na, kad nesinervuotų, kad čia man sekasi, na. Taip, ta prasme, jo, jam reikia ištisai pasakoti, jo, nes tos programos, visokie filtrai ir visokie, ir tie interferentai prisideda. Jam, jie, aišku, jisai, jeigu pasiduoda, dar yra tokių, kurie net nepasiduoda šitam, nu, kaip pasakyti. Nu, net nenori taip, nieko. Visokių yra charakterių. O, pavyzdžiui, pasidalinta savo sėkme irgi reiktų, ar kaip daryti, nes irgi gali būti, kad išlepintum tada tą vyrą, irgi negerai. Reikia kažkaip labai balansuoti. Ta prasme, dovanom neapipilsti, supranti. Kad jis nusiramintų, irgi negeras kelias. Kaip su vyru pasidarinti savo sėkmę, kad jis neišleptų, va, tokį klausimą? Kalbinti, kad jis ir pats, ta prasme, kad, nu, jam tarsi kaip ir pavyzdį, ir jisai gali, ta prasme, kad ir tu gali tai padaryti, ta prasme. A, padėti jam, tu būt sėkmingu, nori pasakyti, a. Idėją siūlyti, pasiūlyti, arba kažkokią tai kitokį, kad, va, ir tu gali, gal tu čia irgi gali kažką pabandyti. Nu, tokį kaip variantą. Pastumėt, paskatint. Paskatint. Ok, supratau. Čia toks, nu jo, inteligentiškas sprendimas, aišku. Gerai, tada žiūrėk, pasižiūrėk savo asmeninę temą, susitvarkyk ten, jeigu yra kažkokiu tai užkardų, žodžiu, šlangų, tvarų, tinklų, žodžiu, viską susitvarkyk dabar, kad nebūtų pas tave temoje. Kai susitvarkysi, tiesiog užlydyk ten baltą šviesą, užsidėk kažkokias tai apsaugas, žinai, bent jau laikinai, kol rasim kitokiu būdu. Duok savo asmeniniai vyrui informacijos apie tai, kad jis, nu, nesinervuotų, kad čia viskas gerai, kad čia viskas bendrai gerovė iš tiesų yra. Ir visom moterim duodam burbuliukų, kad, nu, pastebėtų, apsisaugotų ir ten tos savo vyrus atauklėtų. Paskleidžiam tokį, vat, per pasąmonę tą visą baseiną, paskleidžiam šitą informaciją, kad jau pradėtų jau vystytis moteris šito klausimu. Eisim prie tos matricos, kai būsiu pasiruošus. Instaliuosim antivirusinę šitai programai. Visi interferentai ten, ar kažkokios lėkštės, dar kažkas ten, berniukai matriciniai, visi dabar užšalą ir eina juodas kilę, kas saugo šitą programą. Viskas užšalą, lieka tik tai matricos gaubtas. Visa kita neturi, jokie interferentai neturi jokios teisės lysti prie šitos programos atregeneravimo. Mes laužom šitą vat, užraktą, viską sutvarkom, kad tos programos nebeliktų ir iš visos žmonijos išinstaliuojam šitos programos, bet kokiui vat, padarinius įtaką su elgsenai, viską išnulinam. Visus parašus nuimam, jeigu yra kažkokie globaliniai. Ir rašom visiškai naują programą, kad vienas kitam padedam ir per tą pagalbą, per tą džiaugsmą matricai duodam energijos, kaip buvo pačioj pradžioj. Jie tiesiog, tie interferentai, ir pačią matricą apgavo. Ne tik mus, bet ir pačią matricą išdūrė. Nes matricai reikia tik energijos. Visa kita, kaip sako, nebesvarbu ir išdūrė visus. Tai va, sutvarkom visą tą, jeigu juodą matricą sutvarkom juodą, baltą, irgi ten kažkaip paturbinam, pabandom jas kažkaip sulipdyt, kad jau jos kaip būtų jau kaip vienas bendras, kad kuo labiau priartėtume prie vieno bendro gaubto,
šviesiais algoritmais ir informacija. Ir visi žmonės dabar susigeneruoja, prisijungia prie tos matricos irgi va, teisingai kažkaip, va, švariai, sveikai, per šviesą, per žodžiu. Okay, gerai, uždarau šitą temą.